tiesti krepšio link. Ta ir bandė daryti Vilniečiai, nepavyksta to padaryti. Gytis Radzevičius pasimuša savo kamuolį į priekį. Čia tai bent Gytis Radzevičius. Kokį išpuolį dabar jis užfiksuoja. Neįsikėtina ataka. Net užspringau, ruškimau pamatę šį dėjimą, taip garsiai surėkiau. Dar sykį epizodą pakartojimas. Su mesomis. Labai gražiai kamuolį prieš tai pasimušiai. Nu ką, važiuojam. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina Tiketa. Remėjai.